Taigi čia yra paskutinis video, kur pagrobimo auka dar buvo gyva. Šiandien yra rugpjūčio 19.00. Aš esu visiškai nežinomam Italijos, vidury Italijos, neįsivaizduoju. Priešais mane yra Lidlas. Ir mane kidnapino kažkoks ryžas, realiai, su ilgesniais plaukais negu mano. Ir, come ir stai? Tai va. Mašina. Bet tik šito, aš dar vieną dalyką patikslint noriu. Tu sakai, mes einam pas regą. Kokį regą? Tai man ir mega. Karo šitą.